turi karaliaus patepimą. Tai karta iš kartos, po to, kai jaunutis po Algirdo orkestro nustumtas, tėvas sūnui tai ėjo per tremtis, per kalėjimą ir pasiekė vieną. Valdžia maždaug žino, kas tai gali būti, bando daryti spaudimą, bet nežinau, kaip baigsis. Tikriausiai atsilaikys. Pagal visus taip, kad tikėkit, vieną dieną išgirsit ne tik apie karalienę, bet ir apie karalių. Dabar dar kai kam gali kilti, kaip čia dabar aukuras, galbūt su pagonybė, čia nieko nėra, su pagonybė bendro. Ir pats žodis pagonybė yra nekorektiškas, nemandagus, tai yra pravardžiavimas žmogaus, tai yra seno tikėjimo. Ir kai skaitai kartais Naują Testamentą, atrandi įdomių vietų, kur Jėzus kalba, aš neatnešiau nieko nauja, aš atėjau atnaujinti seną. Taigi mes nešdami ir vėliavą, ir aukurą, ir smilkalus, ir savo tikėjimą, mes einam atnaujinti Lietuvą. Prisidėkit širdim, prisidėkit darbu ir būsim laisvi.